Antradienio info studijoje žiūrėkite. Jau šią savaitę šilčiau bus švietimo ir globos įstaigose, čia pradėtas šildymo sezonas. Šiaulių bulvare atnaujinamas dar vienas fontanas. Žaliūkių malūnininko sodyboje rudens lygiadienio šventėje sukurta didžiulė meška. Labas vakaras, jums dirba Šiaulių televizijos žinios. Pradėkime nuo pačių svarbiausių naujienų. Staiga atvėsus orams nutarta Šiaulių ugdymo ir globos įstaigose įjungti šildymą. Tuo tarpu daugiabučių gyventojai šildymo sezono dar turės luktelti, bet kaip sako patys šiauliečiai, kol kas išsigelbėti padeda šilti drabužiai ir pūkinės antklodės. Dėl staiga atvėsusių orų ir drėgmės namuose pasidarė šaltoko ir nebetaip jauku, tad savivaldybė nutarė jau įjungti šildymą Šiaulių miesto švietimo įstaigose, globos namuose, kompleksinių paslaugų namuose ir socialinių paslaugų centre. Tiesa, šis nutarimas nereiškia, kad mieste jau prasidės šildymo sezonas, jo pradžia bus kiek vėliau. Ir nors namuose daugelį šiauliečių jų darosi šalta, žmonės tikina kol kas išsiverčiantys su šiltesniais drabužiais. Kada saulutė šviečia, tai šilta. Šilta, malonu, net su maikutė galiu. Bet kada jau va, toks oras kaip šiandieną, nu tai aš ir skraistę užsidedu, ir halatą užsidedu, nebėda. Šalta. Kaip gelbėjatės, dar kol nėra šildymo sezonas? Ar tiesiog šilčiau apsirengit, ar nėra? Apsikloju stariu ir viskas. Aš viena gyvenu, šiltesnė, užsivilka. Kaldra pukinė užsidedu, tai man... Normaliai rūtus. O paklausti apie šildymo sezoną, šiauliečiai išreiškia vienodą nuomonę. Šildyti daugiabučių dar tikrai nereikia. Aš nešalu. Man gerai. Visiškai nereikalingas dar šildymas? Dar ne. Dėl manęs ne. Galim iš kitą palaukti, bet taip šalta. Šitą kartą su mėgtiniu mėgu su kojiniu. Bet ar įmanoma išsiversti šildyti? Įmanoma. Su vaikais mažais tai tikrai negerai. Su leliukas tai taip. Bet dar tik rugsėjais, kaip galvoja, čia... Gal... Tai oras koks. Jeigu šiandien pranešė 4 šalčią naktį. Tai va. O ar norėtumėt, kad šildymo sezoną jau įjungtų? Nu, dar kol kas ne. Pensijos žinot kokios mūsų, tai va. Nenorėčiau tą, tegul būna. Tai va, salutė, kai išlys, aš vėl džiaugsis. Tai dar galėtų dėl manęs pabūti. Sakė, sušils ant savaitgalę. Dar mano rugsėjo mėnesį dar truputį per ankstį. Tai aišku, kad šitą... Bus brangiai labai, o ta pensija nelabai didelė, tai ką, valgyt neturėsiu ko. Praėjusiais metais šildymo sezonas prasidėjo tik spalio 14 dieną, tad panašu, kad ir šiais metais sulauksime antrojo rudens mėnesio. Įprastai šildymo sezonas įjungiamas tada, kai 3 paras iš eilės oro temperatūra būna žemesnė nei 10 laipsnių šilumos, arba tada, kai to pareikalauja pats daugiabutis. Panašu, kad jau visai netrukus būsė sutvarkytas dar vienas fontanas. Fontano 3 paukščiai atnaujinimui ir remontui numatyta išleisti arti 30 tūkstančių eurų. Šalia viešbučio Šiauliai jau visai netrukus bus sutvarkytas fontanas 3 paukščiai. Tiesa, ne viskas klostosi itin sklandžiai. Dar praeitą savaitę Šiaulių miesto savivaldybė gavo viešųjų pirkimų tarnybos patvirtinimą, kad organizuojant būtent šio fontano pirkimo darbus buvo netinkamai pasirinktas pirkimo būdas. Perkančiai administracijai siūloma nutraukti procedūrą ir per 21 dieną informuoti apie priimtą sprendimą. Visgi agentūra įvertino, kad... Nėra tų pagrindų, tokių, kuriuos mes suargumentavome, teikdami ir užsiprotokolavę šitas procedūras, kadangi formaliai tenka pripažinti, ką jie pasakė, kad straipsnis kalba apie, kad tik tai vienas tiekėjas gali būti. Bet mes siekiame išlaikyti šito objekto vientisumą jau ir medžiagiškumo prasme ir kitais aspektais. Laikėme, kad mes galim pasinaudoti to 71 straipsnio suteiktą galimybę, kurią mes ir padarėme. Pasak direktoriaus, tikėtina, kad šis sprendimas bus skundžiamas. Administracijos direktoriui antrina ir Šiaulių miesto savivaldybės viešųjų pirkimų skyriaus vedėja. Jokios pirkimo procedūros iš vis nereikėtų, jeigu susumavus pagrindinę sutarties vertę ir fontano vertę, neviršytume tarptautinės pirkimo vertės. Tai būtų tiesiog galima atlikti pakeitimą pagal turimą sutartį.
Bet kadangi mes susumavus vertės viršijame tarptautinės vertės ribą, tai privalome atlikti pirkimo procedūrą. Deja, šiemet fontano dar nepavyks įrengti. Turėjom didelį lūkestį, kad ar šiemet tą fontaną sutvarkyti, pabaigti ir galbūt, kaip sakyti, jau, nu, aišku, tai jeigu ten būtų spalis, lapkritis, ten galbūt jau nebe fontano sezonai yra, nes paprastai spalio 15 dieną mes ne plius minus pagal orą uždarome fontanus. Tačiau tokias dabar galimybės mes neturėsime, net jeigu ir priimsime šitą sprendimą. Taigi rangovo sąmatoje pateiktoje įvykus pirkimui pagal techninį projektą fontano 3 paukščiai atnaujinimui remontui buvo numatyta per 27 tūkstančius eurų su PVM. Nors praėję metai dėl COVID-19 pandemijos buvo sunkūs visiems, vis tik kai kurios įmonės sugebėjo dirbti pelningai ir net uždirbo daugiau grynojo pelno nei įprastai. Dėl išaugusių įmonių dividendų į Šiaulių miesto savivaldybės biudžetą surinkta 500 000 eurų daugiau nei buvo planuota. Šiaulių miesto savivaldybės biudžetas padidėjo 500 000 eurų. Ir nors 2020-ieji dėl COVID-19 pandemijos sunkus buvo visoms įmonėms, kai kurios šios metus užbaigė pelningai, tad jų dividendai padidėjo. Nors 2020-aisiais metais savivaldybės valdomų įmonių pardavimai krito, jos uždirbo daugiau nei 11% daugiau grynojo pelno. Pavyzdžiui, Šiauliuose pelningiausiai dirbo akcinė bendrovė Šiaulių energija ir uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių vandenys. Tuo tarpu prasčiausiai tarp savivaldybių valdomų įmonių praėjusiais metais sekėsi viešojo sektoriaus transporto įmonėms. Štai uždarosios akcinės bendrovės Busturas pajamos krito daugiau nei 30%. Iš Šiaulių savivaldybės biudžeto už 2020 metus dividendus mokėjo 5 iš 7 savivaldybių priklausančių įmonių. Daugiausiai sumokėjo Šiaulių energija beveik 75 tūkstančius eurų bei Šiaulių vandenis ir Šiaulių gatvių apšvietimas, kurie mokėjo po 50 tūkstančių eurų. Visos savivaldybei paskirta beveik 6% daugiau dividendų nei praėjusiais metais. Žemės ūkio ministerijoje Šiaulių miesto savivaldybei įteiktas apdovanojimas už ekologiškų maisto produktų skatinimą iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Išsamiau apie tai Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo komentaras. Buvo Žemės ūkio ministerijos organizuojamas projektas dėl ekologiškų maisto produktų naudojimo iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Tam projekte per visą Lietuvą dalyvavo 45 iki mokyklinio ugdymo įstaigos. Iš Šiaulių, vienas Šiaulių miesto, dalyvavo 14 iki mokyklinio ugdymo įstaigų. Gal tų pavadinimų aš ir visų negaliu ir jums paskaityti, atsisutmintai neatsiminsiu tikrai. Tai darželė, lopšelė, ažuliukas, bitė, coliukė, dainelė, drugelis, eglutė, ežerėlis, gintarėlis, pupų pėdas, salduvė, trys nykštukai, žiburėlis, žilvytis ir pušelė. Tik ekologiški produktai naudojami, tai mėsa, pienas ir jų produktai, grūdų produktai. Daugiausia ekologiškų sunaudota produktų tai daržovė sudaro, o nacionalinės vertybės kokybės ekologiškai tai vaisiai, obuoliai, kriaušiais virš 90%. Iš viso darželiai sunaudojo 360 tonų ekologiškų produktų per visą Lietuvą. Yra padėkos raštas Šiaulių miesto savivaldybei už aktyvų dalyvavimą ekologiškų maisto produktų vartojimo skatinime iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Žaliukių malūnininko sodyba pasipuošė trečiąją skulptūrą iš nendrių. Šį kartą menininkai pavaizdavo didžiulę mešką, kuris skelbė rudens lygiadienį bei šaltojo sezono pradžią. Žaliukių malūnininko sodyboje išdygo dar viena, jau trečioji nendrinė skulptūra, kurios autoriai šį kartą nusprendė pavaizduoti mešką. Meška, pasak kūrėjų, simbolizuoja rudens šaltojo sezono pradžią, tad jis skirta rudens lygiadienio šventai paminėti. Jeigu taip kalbėt plačiau, tai senovės baltų papročiuose mitologijai žiemos karalius briedis skaitosi, nes jau meška miega, o meška karaliauja vasarą. Tai logiška, kad rudenį meška reiškia jau ruošiasi savo būstą po žeme ir toks lygiadienis visai
gali mešką ir atvaizduoti, toks simbolis. Dar įdomiau, kad ir Šiaulių simboliai yra meška, yra taip pat ir Žemaičių simboliai. Ir... Nors tai jau nebe pirmas menininkų darbas iš nendrinių šiaudelių, lengva vis tiek nebuvo. Pats kūrinys yra žemiausias iš visų trijų, siekia 4 metrus aukščio, tačiau šį kartą užduotį pasunkino ne aukštis, o skulptūros plotis. O ir medžiagos buvo naudojamos šiek tiek kitokios. Į pagalbą skulptūros apipavidalinimui kūrėjai pasitelkė medieną. Dantis išdrožti iš medžio. Truputį jie lenkti tokie, gal jie ne visi vienodi, tas ir gražu yra tas natūralumas, kaip nendrės visos jos stovėdamos pilkės ir tas medis su pilkės ir apsibendrins. Rudens lygiadienio šventė vyks rugsėjo 22 dieną, tad visi norintys galės apžiūrėti visas 3 įspūdingas skulptūras, o taip pat ir pasidžiaugti vakare vyksiančią šventę, kurios metu netruks senovinių žaidimų ir folklorinės muzikos. Netrukus kriminalai, sportas ir orai. Linkiu jaukaus vakaro. Likite sveiki. Pasimatykime rytoj. Šiaulių apygardos teisme nagrinėjamoje baudžiamojoje byloje, kurioje 22 metų vyriškis kaltinamas cigarečių kontrabanda, baigtas įrodymų tyrimas. Anksčiau 5 kartus teistas jaunas vyras savo kaltę pripažino visiškai ir labai gailėjosi, kad įsivėlė į tokį nusikaltimą. Sprendimą byloje teismas numato skelbti spalį. Vaikinui gresia laisvės atėmimas 3 metams ir 6 mėnesiams. Į šią bausmę įskaityta anksčiau paskirtos netliktos bausmės dalis už kitą padarytą nusikaltimą. Šis nusikaltimas padarytas 2020 metų rugsėjo 17 dieną, kai vaikinui iš matymo pažįstamas vyras pasiūlė užsidirbti pinigų, nurodytų laiku nuvykti į Radviliškio geležinkelio stotį ir iš stovinčio traukinio sąstato vagono iškrauti cigaretes. Už 1 cigarečių dėžės iškrovimą buvo pažadėta po 50 eurų. Baltijos regbio top lygoje liko 2 pretendentai į čempiono titulą. Dėl čempionų taurės, kaip ir praėjusiais metais, finale kovos Baltrek Šiauliai ir Kauno Ąžuolas. Pirmą kartą istorijoje top lygos pusfinaliuose buvo žaidžiamos 2 rungtynės ir tai pasiteisino su kaupu. Kelialapius į finalą abi komandos iškovojo tik po labai atkaklios kovos. Daugiausiai intrigos buvo Šiaulių klubų akistatoje. Atsakomosiose pusfinalio rungtynėse vairas Kalvis Jupoja nugalėjo Baltreks komandą rezultatu 27-23, tačiau pergalės 4 taškų skirtumų vairui nepakako. Pirmas rungtynes Baltreks laimėjo 37-16 ir dėka geresnio taškų santykio būtent jie įžengė į finalą. Visų mūsų vardu dėkojame baigiantiems tarnybą, išeinantiems į pensiją, pagalbos telefono numeriams 01, 02, 03, taip pat 101, 102, 103, o su jais 011, 022, 033. Ačiū Jums už viską. Nuo spalio 1-osios senųjų pagalbos numerių nebelieka. Prireikus skubios policininkų, ugniagesių ar medikų pagalbos, skambinkite numeriu 112. Įspūdinga baleto trupė Sankt Peterburg Festival Ballet grįžta į Lietuvą. Pasakiškos dekoracijos, prabangus kostiumai, elegantiškas atlikimas ir didžiausias pasaulyje gulbių ežeras. Scenoje net 48 šokėjos gulbės. Spalio 31 dieną Šiaulių arena. Pasirodymas lydimas simfoninio orkestro. Bilietus platina Ticketmarket. Trečiadienį išsilaikys panašus orai. Naktis iš antradienio į trečiadienį bus debesuota, daug kur galimas trumpas lietus. Tiesa, Pakruojyje ir Joniškyje gali palyti gausiau. Termometro stulpeliai rodys vos +5, +7 laipsnių šilumos. Šiaurinių krypčių vėjas pūs 3-4 metrų per sekundę greičiu. Trečiadienio rytas išauš apniukęs, vietomis galimi pragiedruliai, tačiau neilgam. Įsidienojus dangų visai apgaubs pilkas debesų masyvas, vietomis palis kai kur gausiai. Aukščiausia oro temperatūra Šiauliuose ir Pakruojyje sieks +9, Kuršėnuose iki +10, o naujojoje Akmenėje sinoptikai prognozuoja iki +11 laipsnių šilumos. Pūs vidutinio stiprumo šiaurinių krypčių vėjas.